Labadiena jūsų dėmesiu į Lietuvos futbolas su Nerijumi Kesminu. Devintoji laida ir šiandien turime studijoje patį Nerijų Kesminą, kuris, galima sakyti, stačiai iš Utenos atvyko į Altspace teritoriją. Ir Nerijau, Lietuvos futbolo federacijos taurės turnyro finalas, Marijampolės Sūduva prieš Gargždų Bangą. 4-0 Marijampolės Sūduva laimi ir atrodo, kad kitokių variantų tikriausiai ir nebuvo, taip? Turbūt negali būti kitų variantų žaidžiant Bangai su Sūduva, nebent Sūduva labai nenorėtų taurės, ar nežinau, kas dar turi nutikti, tiesiog tai yra skirtingo lygio komandos ir manau, kad 10-10 Sūduva turbūt laimėtų ir jeigu tik sužaistų bent 70 ar 60 procentų to standarto, kurį gali rodyti. Tavo manimu, kiek procentų pajėgumo vakar sekmadienį žaidė Sūduva? Nemanau, kad šimtų, jie tiesiog labai greit išsiaiškino, kad galima kontroliuoti kamuolį, galima kontroliuoti žaidimą, nieko neleisti sukurti varžovams. Iš esmės rungtynės buvo iki įvarčio, Sūduva įmušė jį gana anksti, o po to jau ten pridėliojo pabaigoje. Tiesiog dėl to, kad Bangai pasirinkimų nebeliko, vis tiek reikėjo kažką bandyti daryti. Šiaip prieš rungtynės, aišku, buvo daug kalbama apie tai, kad tokios gražios frazės – Dovido ir Galijoto dvikova. Kad Sūduva turi faktiškai viską, jo apetitas pasotintas. Bangai tai yra istorinis šansas, nepabijokim to žodžio, būnant pirmoje lygoje, iššokti į Europos lygą. Aišku, galbūt kitais metais laimėjus LFF taurės finalą, kitais metais Banga jau į tą Europos lygos traukinį šoktų būdama A lygos komanda. Tačiau buvo tokios gražios aliuzijos į tai, kad galbūt silpnesnis klubas taurės rungtynėse, kur yra 90 minučių, viskas gali nusilemti dėl vienos ar kitos klaidos, praleisto įvarčio, turės šansą. Bet šį kartą šansų nebuvo. Kol kas, sakyčiau, taip neturi dar Gargždų Dovydas tos ragatkės, kurią galėtų nušauti Marijampolės Galijotą. Taip, na ir Marijampolės Galijotas, kaip Nerijau ir pats po rungtynių pastebėjai, kalbėdamas su kapitonu, Sūduvos kapitonu Algiu Jankausku, šį sezoną turi galimybę susišluoti visus tris trofėjus. Beje, Algis kažkaip taip gana atsargiai pažiūrėjo į paties iškeltą idėją. Aišku, gal ir prikarksėti nenori futbolininkai, jie turi įvairių prietarų, bet jų pozicijos geros. Jie turi, dabar kaip yra, minus 2 taškai ir minus 2 rungtynės. Tai yra realūs 4 taškai plus. Sūduva su savo dabartiniu žaidimu, manau, kad aišku, kad gali laimėti prieš visus. Norėjau sakyti, išskyrus Žalgirį, bet ir prieš Žalgirį taip pat. Okay. Neužbėkim įvykiams už akių, nes apie A lygą kalbėsimės antroje laidos dalyje. Taip pat dar pašnekėsime ir apie Lietuvos nacionalinę vyrų futbolo rinktinę, ir apie buvusius, ir apie Ronaldo. Būsimus, ir Ronaldo neišvengiamai. Pasidžiaugsime, kam pavyko selfiuką pasidaryti su juo, kam nepavyko, paliūdėsime. Taurės turnyras, finalas. Iki finalo Gargždų Banga laikė tokius du labai rimtus egzaminus. Tai dar, aišku, buvo 5 žingsniai. Tai pirmi 3 buvo su trečios lygos, antros lygos ir netgi vos ne SFL-inio lygio komandomis, kurias Banga ant klasės įveikė. Tačiau ketvirtfinalyje buvo Kauno Žalgiris, pusfinalyje buvo Palanga, tai yra dvi A lygos komandos. Ir Gargždų Banga, patekus į finalą, įrodė, kad gali ne tik tai kovoti, ne tik tai garbingai žaisti, bet ir nugalėti A lygos komandas. Tiesa, Kauno Žalgirį po baudinių serijos pratesimo, na, o Palanga pačioje rungtynių pabaigoje palaužė. Tai, Nerijau, tas amžinas klausimas dabar jau toks kylantis, pirmos lygos pirmaujančios komandos ir A lyga. Ar jos koreliuoja tarpusavyje, ar galime sakyti, kad priėmus, tarkime, Bangą, Džiugą, Nevėžį, galbūt dar kažką į aukščiausią lygą, gautume gerą mišinį, sprokstamą mišinį, nuo kurio Lietuvos futbolas kiltų į viršų. Aš manau taip, tai, kad Banga negali laimėti prieš Sūduvą, nereiškia, kad ji negali laimėti prieš vidurinės arba apatinės grandies lygos komandas. Ir svarstant tą variantą, kad pridėti komandų iš pirmos lygos, aš esu to šalininkas. Nors, aišku, kalbam apie tai, kad galbūt tai nepadėtų, gal netgi pakenktų toms komandoms, kurios skina pergalės Europoje, bet kai man sako, kad yra krūva gerų rungtynių, ir kad ten dabar 8 komandos, tai yra 8 komandos, mes prisiminkime. Dabar 7 komandos? 8 komandos buvo, būtent. Buvo. Tai yra, aš manau, kad gauti galimybę sužaisti su silpnesne galbūt Banga, negu gauti galimybę nesužaisti su Stumbru, kurio nėra, yra vis dėlto pozityvas, o ne negatyvas. Kita vertus, gal ne kiekvieną sezoną Stumbras ar bet kuri kita komanda bankrutuotų ir pasitrauktų čempionato eigoje. Aš
girdėjau per rungtynių transliaciją tą išsakytą Arūno Klimavičiaus, kuris padėjo pačiam komentuoti rungtynes, mintį, kad gal tikrai Žalgiriui arba Sūduvai, ir aš įsivaizduoju, ir Kauno Žalgiris galbūt save prie to prisitreito, priskaito arba ateity priskaitys. Kai prieš Bangą laimės. Kai laimės. Prasmingiau yra turėti 5 mačius su tarpusavyje, negu 2 mačius tarpusavyje, o likusias rungtynės žaisti su Džiugo, Bangos arba Palangos tipo komandomis. Tai... Su Palangos tipo komandomis ir šiemet jie žaidžia, tai yra vėlgi, tai aš pavyzdžiui, nesu visiškai įsitikinęs, kad Palanga Lietuvos futbolo žemėlapyje išliks dar metus ar 2. Tai yra kitais metais pradedam su 8, tarkime, nu, modelis toks, ar ne, Palanga laimi. Nes lygtai dabar... Palanga, tarkime, laimi prieš Bangą, jie vis tiek užims, aš taip įtariu, kad užims 7 vietą, aplenks Stumbrą. Neužbėkime įvykiams už akių, nes kol kas dar žemiau. Taip. Ketvirtas ratas dar liko... taip, bet tarkime laimi ir kitais metais gali būti ta pati istorija. Palanga sako, veikite jūs vėl nuopis savo lygą. Nerijau, pagalvok, Palanga galėjo žaisti finale. Ir įveikusi Sūduvą, įveikusi, vat, pateikusi tą Dovido galijoto analogijoje suvaidinusi Dovido vaidmenį, būtų galėjusi šokti į UEFA Europos lygos traukinį, įsivaizduoji. O tai galbūt būtų reiškia, kad jie dar bent vieną sezoną ištems. Tai yra papildomi pinigai. Taip, na, dabar aišku, rizika yra labai didelė ir sprendžiant iš paskutinių Palangos rezultatų ir permainų trenerių štabe, komanda... Sudėtyje pagaliau. Sudėtyje, taip, na, komanda ieško savęs, ar kas ten ko ieško, atlieka vidinius tyrimus ir panašiai. Bet mes ir vėl truputėlį į A lygą metamės. Neskubėkime. Marijampolės Sūduva nugalėjo Gargždų Bangą, trečią kartą tapo LFF taurės turnyro nugalėtoja ir nutraukė tokį savotišką prakeiksmą LFF taurės turnyro finaluose, net ne finaluose, turnyruose, nes žinome, kad 2006 ir 2009 metais Sūduva buvo iškovojusi taurę ir dabar buvo toks dešimtmetis sausros, kai Marijampolė Sūduva sutikdavo Žalgirį. Taip, vienintelį kartą buvo patekusi į finalą 16 metais rudenį Klaipėdoje ir tenais sutiko eilinį kartą Vilniaus Žalgirį. Ir po to buvo 17 metai, kai sutiko Žalgirį pusfinalyje, 18 metai ketvirtfinalyje. Ir nepaisant visko, atrodė, kad taurėje Žalgiris yra toksai kiečiausias riešutas tenkantis Sūduvai ir užstojantis jai kelią link to trofėjos. Šiais metais Sūduva susitiko su Žalgiriu pusfinalyje ir manau, Nerijau, na, pritarsi šį kartą ir man, kad tas pusfinalis buvo tikrai vertas finalo vardo. 4-2 Sūduva laimėjo, po pratesimo, raudonos kortelės, gražūs įvarčiai, daug emocijų, beveik pilnas stadionas Marijampolėje. Kaip tu galvoji, ar tas pusfinalis gali turėti kažkokios įtakos likusiai sezono daliai, kai Sūduva ir Žalgiris kaposis dėl Lietuvos čempiono titulo ir A lygoje jų laukia dar 3 susitikimai? Emociškai galbūt aišku, Sūduvai tai yra gerai, vėlgi, aš manau, kad Vladimiras Šeburinas turbūt tai ir pasakė, kad mes norėjome labiau. Tai yra Žalgiris jau gal net ir persivalgęs to taurės turnyro, tų rutininių taurių kelimo virš galvos ir galbūt ir taip prisidėjo, kad Sūduvai to titulo reikėjo labiau. O gal Sūduva tiesiog buvo stipresnė už Žalgirį šioje sezono stadijoje? Sūduva 2 sezonus iš eilės buvo stipresnė už Žalgirį ir rezultatai tai rodo. Ir trečia, kol kas, aišku, negali taip sakyti, nes formaliai Žalgiris yra čempionato lyderis, bet jeigu visiškai iš subjektyvių pozicijų, aš sakyčiau taip, Sūduva šiuo metu yra stipresnė komanda už Žalgirį. Sūduva skiriasi nuo visų kitų Lietuvos komandų tuo, kad tu matai, ką jie nori padaryti ir aikštėje, ir už aikštės ribų. Žalgiris yra toks savotiškas blaškimasis, klubas, mano akimis, be aiškios koncepcijos kol kas. Ir, aišku, iššauti gali bet kada. Tai yra, jie turi pakankamai neblogą selekcininkų tinklą, jie turi pakankamai lėšų, kad galėtų mesti iššūkį Sūduvai, rinkdamiesi žaidėjus, bet jeigu kalbėtume apie aiškią koncepciją, aš matau vienintelį klubą Lietuvoje, galbūt Kauno Žalgiris artimiausiu metu gali tokį tapti. Nes krepšinio nes, klubas... Nes taip, jie aiškiai yra pasakę, ko nori ir tu... Puikiai supranti, kad tai nėra iš piršto laužta, tai nėra kosminis projektas, kur po metų įsilaipinsime Marse, tai tikrai ne. Jie irgi turi savo viziją, jie turi savo koncepciją ir pagaliau jie turi know-how. Tai yra Kauno Žalgirio krepšinio komanda, klubas. Jų sugebėjimais sukurti rezultatai yra nekelia jokių abejonių. Bet kol kas, sakau, Sūduva artimiausių savo konkurentus pranoksta tuo, kad koncepcija aiškiausia. Sudėtis geriausia ir veikla nuosekliausia.
Kągi, Nerijus Kesminas štai taip nori ar to ar nenori, privedė mus prie A lygos. LFF taurė ir jos finalas jau istorija. Utenoje įvyko, kad tam tikra prasme futbolo šventė. Joje, aišku, nugalėtojas buvo aiškus iš anksto ir tą savo dominavimą tik tai įrodė, pagrindė žaidimo aikštėje. Gargždų banga padarė tai, ką ir galėjo padaryti. Kapojosi, gynėsi, kontratukuoti nelabai pavyko ir kažkokį ypatingų šansų... Nieks neleido. Ir kažkokį ypatingų šansų įkasti Sūduvai neturėjo. Bet bent jau gargždiškai patikrino savo jėgas ir galėjo pasižiūrėti, kur yra A lygos outsideriai, vidutiniokai Kauno Žalgiris ir lyderiai. Ir koks atstumas skiria bangą nuo šitų išvardintų minėtų komandų. A lyga. Rūpjūtis toksai, kaip jau praėjusiu laidoje kalbėjomės, buvo toks blankus visiškai, nesuprantamas. Dvi rungtynės per savaitę, kartais trys, turai išsimėtę, Sūduva nežaidžia, Stumbras nežaidžia, Trakai, Riteriai atsiprašau, irgi atrodo kokį mėnesį nežaidžia. Rugsėjas, tiesą sakant, nebuvo labai jau kažkuo geresnis, nes rinktinių pauzė, poras, taip sakant, porą savaitėlių iškrito, tačiau dabar turėsime tikrai intensyvaus futbolo atkarpą, kurioje bus sužaistos A lygos ketvirtojo rato visos likusios rungtynės ir spalio pabaigoje dar tradiciškai pagal planą turėtų įvykti penktojo rato pirmojo turo rungtynės. Ir padėtis turnyro lentelėje rodo, kad dvi komandos, kaip jau Nerijus Kesminas ir sakė, kaposis iki galo dėl pirmos vietos. Turime Vilniaus Riterius ir Kauno Žalgirį, kurie po LFF taurės finalo iš vis dabar gali atsipalaiduoti ir tiesiog pasitarpusi. Na taip, jei būtų laimėjusi banga, būtų atsiradęs papildomas niuansas. Tada jau trečia vieta būtų įgyjusi 240 tūkstančių eurų vertės bonusą. Dabar trečia ketvirta vietos yra garantuotos UEFA Europos lygoje. Turime Panevėžį, kuris rugpjūtį rodė tikrai gražų futbolą, nusipelnė mūsų pagyrų ir komplimentų. Rugsėjai Panevėžys taiga bats tas traukinukas ir kažkaip sustojo. Pralaimėjimas Sūduvai ketvirtfinalyje, po to 0-5 A lygoje nuo Žalgirio, 2-7 nuo Sūduvos. Ir 3-3 paskutinės rungtynėse su Kauno Žalgiriu. Rodo toksai, net nežinau, čia braziliškas futbolas, kai įmušit mums tiek, kiek norėsit, mes jums tiek galėsit. Mes norim du, jūs galite 7, ar ne? Taip, bet kažkas su Panevėžiu truputėlį irgi stringa. Na ir turime Klaipėdos Atlantą šeštoje vietoje. Aš manau, kad Klaipėda jau garantuota dėl patekimo šešetuką. Aš manau, kad stabiliai šeštyje turėtų ir likti pagal dabartinę situaciją. Sezonas jiems tęsiasi penktame rate ir turime Palangą, kuri šiuo metu užima 8 vietą turnyrinėje lentelėje, tačiau na, jau čia net nereikia kažkokių ypatingų ekspertinių išvalgų, vis dėlto Palanga ketvirtą ratą užbaigs 7. Kaip sakė Manchester United treneris Ole Gunnar Solskjaeras, kažkurio klausimu nereikia būti raketų konstruktorium, kad suprastum, ar ne? Taip, 3-0 prieš Kauno Stumbrą, kuris vis dar dalyvauja bent jau formaliai šioje turnyrinėje lentelėje ir Palanga turi 7 vietą, kaip jau Nerijus sakė, žaist greičiausiai su Gargždų banga, kuri šiuo metu pirmoje lygoje užima 2 vietą ir neturi labai jau tokių didelių šansų išstumti Telšių Džiugą iš pirmos vietos, bet neturi ir didelės rizikos iškristi iš to dvietuko ir smukti žemyn. Tai jau čia paskui tik tai nuo bangos priklausys pačios, ar jinai norės rimtai kovoti su Palanga ir žengti į aukščiausią lygą tiesiausiu keliu, o gal vis dėlto nuspręs, kad... Geriau laimėti dažniau. Taip, geriau dažniau prie savos hebros ir pakovoti su šiek tiek žemesnio kalibro varžovais. Nerijau. Toks ilgas intro apie A lygą. Paties nuomonė žiūrint į turnyrinę lentelę. Vilniaus Žalgiris turėjo ilgą pergalių seriją A lygoje ir toks lygiosios su Vilniaus Riteriais tą seriją nutraukė ir praktiškai iš Žalgirio rankų išmušė tokį vieną iš aštriausių ginklų kovoje su Sūduva. Turėta kelių taškų pranašumą. Dabar jau, kaip ir pats sakėjai, Sūduva gali tą pranašumą susigražinti. Tačiau vienos iš rungtynių, kurios įvyks ketvirtame rate spalio mėnesį, tiksliau netgi dvi rungtynės bus būtent su Žalgiriu, spalio 20 ir spalio 26 dieną. Tai toks dvigubas iš eilės, dvigubas Žalgirio ir Sūduvos derbis vadinamas. Kaip manai, Žalgiris turi šansų šioje sezono atkarpoje Sūduvą ne tik tai pavyti, bet ir pralenkti? Sakyčiau, kad Žalgiriui šioje situacijoje reikia per tas dvies rungtynės 4 taškų. 3 turbūt neužteks, tai yra jeigu ar 2, jeigu keičiamasi pergalėmis arba lygiosiomis. Sūduva išlaiko vairalazdės savo rankose ir Žalgiris nieko nelaimi. Laimėti dabar reikia Žalgiriui, Sūduvai reikia nepralaimėti, situacija yra tokia. O ar turi šansų? Teoriškai taip, bet vėlgi laimėti abies rungtynės arba laimėti vienerias ir sužaisti vienerės lygiosiomis su Sūduva
per savaitę, juolab kai sykį reikia žaisti ir Marijampolėje. Tai yra labai sudėtinga užduotis, aš sakyčiau, kad štai šioje situacijoje favoritė vis dėlto išlieka Sūduva. Čia be abejo reikia dar atkreipti dėmesį į tai, kad Vilniaus Žalgiris rugsėjį tiesiog buvo, nežinau, patekęs į kažkokį tai prakeiksmą traumų prasme. Po pusfinalio mačo įmušęs tą antrą įvartį, traumą patyrė Livijo Antalis, paskui vienas po kito pradėjo kristi Donovanas Lingardas, Pau Moreris, Matas Vareika ir galiausiai paskutinėse rungtynėse su Klaipėdos Atlantu. Ant Žalgirio atsarginių stolelio aš pastebėjau, bent jau įrašas buvo, Livijo Antalis įrašytas buvo, kad jisai tarsi gali turėtų žaisti, Pau Moreris, kuris patyrė traumą realiai prieš pat rungtynės irgi buvo rašytas. Buvo Georgas Freidgimas, kuris šį sezoną A lygoje nežaidžia, bet tiesiog matyt, reikia įtraukti irgi į sudėtį kažką. Ir buvo trys jaunuoliai. Adomas Ankudinovas, Deividas Linauskas ir Gustas Jerusevičius. Nu, jeigu dar jums iki šiol šios pavardės nieko nesako, tai nestebina, nes tai vaikinai, kurie žaidžia. Gustas Jerusevičius vienintelis turbūt iš jų žaidęs A lygoje. Taip, jau Gustas Jerusevičius jau turėtų kažkam kažką reikšti, nes 16-metis vaikinas jau prieš kelis metus pirmoje lygoje žaisdamas Alytaus Dainavoje parodė, kad jis turi potencijos ne tik tai pabėgioti aikštėje, bet ir būti reikšmingu ir svarbiu žaidėju. Ir jie visi trys, Žalgirio ir Atlanto rungtynėse, buvo tie vieninteliai pakeitimo aikštėje pasirodę futbolininkai. Tai tokia situacija vertintama be abejo dvejopai, nes tarsi tu duodi jaunimui šansą šiek tiek pažaisti, tačiau jeigu tai yra tavo pagrindinis ir vienintelis rezervas, tai vargu ar tu su tuo rezervu toli nuvažiuosi. Toli tai reiškia iki pirmos lygos. Na, iš tikrųjų, aš sakyčiau taip, dar vienas kozeris, kurį turi Sūduva, yra ilgas ir stabilus suolas. Žalgiris vargsta su, dėl skirtingų priežasčių, vargsta su tuo, kad rezervo nėra nuo pat vasaros, nuo pat... Du nauji žaidėjai pasirodė. Du nauji žaidėjai pasirodė, gerai, bet jie turi daug mažiau lygiaverčių futbolininkų, o tai, kad jie lūšta, na, čia irgi turėtų klubas vidinį tyrimą atlikinėti, kodėl taip yra, nes dažniausiai tai susiję su kažkokiamis spragomis žaidėjo fizinėme rengime. Taip, na, žodžiu, Žalgirio žaidėjai lūšta, Marijampolė, Sūduvos žaidėjai, kurie dirbo dvigubų režimų Europoje ir Lietuvoje. Nors galbūt tas rugpjūtis ir nebuvo dvigubų režimų, nes vis tiek žaidė tik tai Europoje. Marijampolė, Sūduvos žaidėjai atrodo kupini jėgų ir motivacijos ir noro tęsti tą savo pergalių seriją. Kas keisčiausia, galbūt vat ta motivacija, nes atrodo, tu laimi du kartus iš eilės, tu dominuoji Lietuvoje ir kažkurio momentu tas galbūt ateina persisotinimo jausmas. UEFA taurės turnyro finalas parodė, kad ne, taip nėra ir kad jie yra pasiruošę kautis dėl trečio titulo ir tą treble, kaip sakė Nerijus Kesminas angliškai, per taurės turnyro finalo transliaciją, tą treble pasiimti šiais metais ir įsirašyti savo istoriją. Marijampolės Sūduva ir Žalgiris be abejo kovos dėl aukščiausių vietų A lygoje, Riteriai ir Kauno Žalgiris. Na, abi komandos nei tai labai džiugina, nei tai labai stebina savo žaidimu, bet panašu, kad būtent jie aiškinsis tarpusavyje tą trečios vietos likimą. Nerijau, kuriai komandai atiduotum pirmumo teisę? Aš nežinau, vertinant sudėtį, aš sakyčiau, kad geresnė turi Kauno Žalgiris, bet pastarojo meto įvykiai rodo, kad Riteriai turi daug noro. Iš tikrųjų, turi daug noro, tos pačios lygiosios su Žalgiriu įrodo ir jie nežaidžia blogo futbolo. Nors ten kontroversiškai kažkaip gavosi, taip, ten teisėjo sprendimas. Na, viskas taip, bet svarbiausia, šioje situacijoje jiems svarbiausia buvo nepralaimėti. Nepralaimėti buvo taškas, kuris jiems leido likti ten, kur jie yra. Ir aš nesutikčiau su Teremu Mofi, kuris sako, kad mes esame aiškus. Favoritai kovojant dėl trečiosios vietos. Jeigu jis muš po tris įvarčius kiekvienose rungtynėse, tai gal taip, gal tada jie tikrai aiškus. O sakyčiau taip, dabar mano akimis Riteriai šiokį tokį pranašumą turi. Pirmiausia, kalbame ne tik apie taškus, kalbu ir apie psichologinį pranašumą, nes jie pagavo neblogą bangą. Jų pasitikėjimas pastaruoju metu tik tai savimi tik tai didėja, Kauno Žalgirio automatiškai jis negali didėti, nes ta trečioji vieta iš rankų slysta. Taip, nu, kalbant apie trečią vietą ir Kauno Žalgirį, reikia atkreipti dėmesį ir ir Kauno Žalgirio krepšinio klubo vadovo Pauliaus Motiejūno retoriką. Kauno Žalgirio krepšinio klubas neseniai pristatė savo sezono biudžetą ir sezono viziją ir ten buvo skirtas nedidelis intarpas ir futbolo komandai.
Pakalbant šiek tiek apie tai, kas irgi šiame džiugina, tai futbolą, tai nors ir ne dėl sportinių rezultatų 100%, bet susidarius aplinkybė debiutavom UEFA Europos lygoje, pamatėm, kur esam, pamatėm, kas tai per žveris ir kad galima tenai patekti, bet reikia daugiau dirbti, tai tą ir darysim. Bet dirbsim vėlgi, kaip visą laiką sakau, pagal mūsų tą strategiją, kad pagrindas turi būti lietuviai, nebus pas mus taip, kad bus pusė komandos ar du trešdaliai užsieniečių. Mes norim išlaikyti kaip ir Žalgirį tą lietuviškumą. Tikslai kitam sezonui, vėl kodėl kalbu apie juos dabar, tai dėl to, kad prasilenkia mūsų sezonai, tai tikrai tiek šiemet, tiek kitais metais norim patekti į prizininkų trejetą, tam, kad galėtume žaisti Europoje. Ir kitais metais, aišku, pasimokę šiemet, galvoju, kad būsim stipresni ir bandyti bent į antrą atrankos etapą papulti. Ir kaip ir su krepšiniu, dirbam su savivaldybe, kad atsirastų futbolo akademija. Tikim, kad jinai atsiras kitų metų pavasarį. Ir vėlgi tas kelias nebus lengvas, bet galbūt atsiras kažkoks tai per laiką kryptis, į kurią eisim, bet svarbiausia, kad atsiras viskas mūsų kontrolėje, žinosim, kaip su vaikais dirbti ir galėsim kažkiek tai tą procesą kontroliuoti. Ir aišku, nauji infrastruktūros objektai, tai yra ir maniežas, laukiam stadiono, tai kaip sakyti, tikim tą futbolą ateitim Kaune ir tikrai investuosim į tą sritį. Taigi, Nerijau, išgirdome Paulius Motiejūno žodį. Jeigu taip trumpai rezumuojant, tikslai yra Europos lyga, trečia vieta, prizinė vieta A lygoje, sava futbolo akademija arba mokykla, nors dabar yra sporto mokykla Tauras, kuri kaip ir yra toks savotiškas Kauno Žalgirio filialas, maniežas, stadionas ir lietuviškumas. Na, tikriausiai Pauliui niekas nepasakė, kad nebūtina užimti trečią vietą, kad patektum į Europos lygą, šiaip užtenka ir būti ketvirtukė ir tu štai jau kitais metais. Jeigu banga turės, nelaimės kitais metais. Bet kai mes kalbėjom apie tai, kad Riteriai arba Kauno Žalgiris, jų ta trečia vieta priklausys nuo jų didesnės motivacijos kažkurios komandos, tai man šie Paulius Motiejūno žodžiai, kaip Kauno Žalgirio, tarkime, komandos vadovų ir žaidėjų, reikštų, kad hebra, nu, jūs neturit pasirinkimo. Trečia vieta yra tai, ko iš jūsų tikimės ir tai, ką jūs turit padaryti. Aš tai manau, kad kažkuriuo metu čia kas užkliuvo šitame monologe, tai kad nuo lietuviškumo, norint būti Europoje konkurencingiems, kažkuriuo metu teks nušokti, kol akademija neparuoš naujos lietuvių kartos, nes iš tikrųjų liūdna tiesa yra ta, kad mes neturime tiek žaidėjų ir Kauno Žalgiris dar nėra ta struktūra, kuri galėtų perimti geriausius Lietuvos lygoje žaidžiančius lietuvius iš Sūduvos ir turbūt netgi Vilniaus Žalgirio. Tai yra čia irgi galbūt kažkas kažko Pauliui Motiejūnui nepasakė, bet visa kita yra labai gražu ir iš tikrųjų šita vizija, aš tikiu ir labai norėčiau, kad tas jų projektas būtų sėkmė, nes dar vienos stiprios komandos Lietuvos lygai reikia verkiant, ne vienos, reikia kelių, bet bent jau viena pradžiai tegul. Prie tų dviejų esančių. Prie tų dviejų esamų, taip, tegul būna. Tai yra, aišku, kad jie eis eksperimentų keliu, jie geriau išmano krepšinio valdymą, krepšinio vadybą, negu futbolo, bet manau, kad jeigu ir grius veidų į asfaltą sykį kitą, tai pamokos tik moko. Na, šiaip jie rodo, kad moka sugerti smūgius ir moka pakilti po griuvimo. Be abejo, vienas iš tokių irgi įdomių akcentų, Kauno Žalgirio krepšinio klubo biudžetas beveik 12 milijonų eurų. Tai yra gerokai daugiau negu visų A lygos futbolo klubų biudžetas kartu sudėjus. Ir dar nenustepčiau, kad jeigu ir pirmos lygos klubus pridėtume su visais jų menamais, o tiksliau realiais biudžetais. Tai gali ir visus kitus pridėti. Taip, tai greičiausiai, kad viso Lietuvos futbolo biudžetas atitiktų vieno Kauno Žalgirio krepšinio klubo biudžetą. Na, taip jau. Neaišku, kiek iš to biudžeto bus atseikėta Kauno Žalgirio futbolo klubui, futbolo komandai, tačiau noriu įsitikėti, kad siekiant tų aukštų tikslų, biudžetas turėtų būti auginamas, didinamas, nes na, jeigu nori patekti į antrą Europos lygos atrankos varžybų etapą, natūralu, kad turi šiek tiek ir įdėti į komandą, kad jinai pateisintų tas viltis. Kauno Žalgiris ir Riteriai aiškinsi santykius dėl trečios vietos, na ir dabar turime dar tris komandas, kurios realiai na, galės užbaiginėti sezoną. Grinai kaudomusis dėl garbės, nes nei penkta, nei šešta, gerai, septinta vieta dar kažką reiškia, bet penkta, šešta vietos nieko nekeičia tavo gyvenime.
Ir penktą, šeštą taip, iš tikrųjų, Palanga nemanau, kad pavys Atlantą. Jeigu dabar nugalės Tumbrą ir dar porą kartų nugalės, palaukite, Sūduvą, taip, ir dar kitas ekipas, tai visko gali būti. Panevėžys, nerijau, na, pačiam, ta atkarpa, kai panevėžiečiai staiga pradėjo dideliais skirtumais pralošinėti ir traukti kamuolį. Aš tai manau, kad tai tiesiog parodė, kokio pločio yra to žirklės tarp pirmaujančių komandų ir Panevėžio. Panevėžio mes, aišku, negalime nei kalti prie kryžiaus, nei akmenų į juos mėtyti, nes tai yra klubas, kuris debiutuoja A lygoje ir jų debiutas, jeigu jie baigs sezoną penktio, matyti taip ir bus, tai galima įvertinti kaip pozityvą. Jie įsitvirtino lygoje ir tikėtina, kad kitą sezoną jie stiprės, juolab, kad Panevėžys vis dėlto yra gilią tradiciją, futbolo tradiciją turintis miestas ir savų rezervų, tai yra kalbant apie jaunimą, jie turės visada. Tai labai norisi, kad prie Žalgirio, Sūduvos, Kauno Žalgirio, tikėkimės, kad ir Riteriai nenuleis kartelės ir bent jau stengsis palaikyti tai, ką pasiekė, išlaikyti tą lygį, kurį pasiekė anksčiau. Prisijungs ir Panevėžys, turėsim bent 5 jau konkurencingus A lygos klubus, ne tai, kad komandas, bet klubus. Kągi, A lyga spalio mėnesį dovanos mums seriją rungtynių, ne tik tai atskiri turai, tačiau ir tam tikros rungtynės, kurios sulauks daug dėmesio, tai be abejo ir Žalgiris Sūduva dvigubas susitikimas. Taip pat Riteriai Sūduva turės galimybę pasimatyti Kauno Žalgiris ir Žalgiris, dar vienas toksai derbis. Spalio mėnesis A lygoje tikrai bus įdomus, po to ateis spalio pabaiga ir lapkritis, kai jau finišo tiesioji ir komandos realiai pasidalins tas vietas ir medalius. Bet spalio mėnesį mes turėsime ir dar vieną rimtą futbolo įvykį, tai yra Lietuvos nacionalinė vyrų futbolo rinktinė, kuri po puikių pamokų ir tokio kovingo pasirodymo praėjusioje Europos čempionato atrankos varžybų ciklo atkarpoje, kai rugsėjo pradžioje žaidė su Ukraina ir su Portugalija. Žais dar dvi rungtynes, spalio 11 dieną su Ukraina jau išvykoje Charkove, o spalio 14 dieną Vilniuje su Serbija. Nerijau, be abejo, lyg tai tos aistros jau ir nurimo, taip? Jau ta Ronaldo manija lyg ir šiek tiek prasisklaidė viskas, ką norėjome sužinoti apie Cristiano Ronaldo. Man Ronaldo filija labiau. Aš be abejo dabar nusiimu kepurę prieš Nerijų, nes abejojau. Tikrai nuoširdžiai pasakysiu, abejojau, kad Cristiano Ronaldo atvyks į Lietuvą, o jeigu ir atvyks, aš labai bijau, kad jisai užlips ant to kilimo ir žais Lietuvos klubo federacijos stadione. Nerijus Kensminas, pamenu, tada sakė, na kągi, dar koks vienas kitas rekordas Ronaldo ir nepamaišyto galbūt. Rekordas ir buvo. Taip, 4 įvarčiai į Lietuvos rinktinės vartus, vienas už kitą neiškesni, tiesą sakant, tokie savotiški. Pagerintas rezultatyvumo rekordas Europos čempionato atrankos varžybose. Cristiano Ronaldo atvykęs čia pasiekė visko, užkariavo mūsų širdis, prisidarė. Sulaipino žmonės į medžius? Taip, sulaipino net tokio vaizdo, kad Lietuvoje į futbolą netilptų žmonės ir vietoj to liptų į medžius ir nuo kalnelio žiūrėtų rungtynes. Na, to dar nebuvo, arba aš to tikrai neatsimenu. Gal Nerijus mane pataisys, gal atsimenu. Ten be abejo buvo savi niuansai, ten buvo Vyčio tribūnos sirgaliai, kurie lyg ir truputį buvo nuskriausti, nes negavo bilietų arba laiku neįsigijo bilietų į tas tribūnas, todėl jie pasirinko alternatyvų rinktinės palaikymo kelią. Bet faktas toks. Lietuva, Ukraina 0-3, Lietuva, Portugalija 1-5. Ir po to Valdas Urbonas sako, kad mes ne lūzeriai. Mes parodėme, kad galime garbingai kovoti su Europos čempionais ir tos rungtynės gali būti kaip atspirties taškas kylant į viršų. Aš tada keliu klausimą per dvies rungtynės namie. 1-8, kiek turėtume praleisti, kad galėtume pasakyti, paaiškėjo vis dėlto, kad mes esame lūzeriai. Aš turiu sakyti, 0-8. 0-8, sakyti, ne, Hebra, ne, 0-8, čia tikrai žemiau kritikos. 1-8, mes įmušėm Portugalams, mes 69 minutę dar buvo 1-1. Mes praktiškai tampėme liūtą už ūsų ir rodėme, kad galime kapotis net ir su Portugalijos rinktinėje, net ir su Europos čempionais. Kažkuriame savo poste aš esu rašęs ir galiu pakartoti, kad tai yra lygiai ta pati situacija. Triušis pitono terariume gali striksėti tol, kol pitonas tingiai jėsti. Čia lygiai tas pats. Jie įjungia pavarą ne penktą, ne šeštą, jie įjungia turbūt antrą, maždaug. Ir 4 įvarčiai įkrito. Cristiano Ronaldo, manai, žaidė antrą pavarą?
Na, kaip ir stengiasi, iki vis tiek spurtai buvo, pagreitėjimai Sauliui Mikoliūnui ir tą, ką davė, ir šypsena, ir viskas. Su kažko marškinėliais pasikeitė. Nežinau, ar spėjo klausimas, ar tikrai pasikeitė. Nežinau. Nes labai anksti išėjo kartu su žiūrovais. Su visai žiūrėti, taip. Ok, Nerijau, paties poste Facebook'o paskyroje buvo po tų rungtynių labai gražus iš Bridget Jones pasiskolintas dienoraščio formatas apie mačą su Portugalija. Pas tikrųjų, mes visi kalbam apie tą Portugaliją, apie Ukrainą net pamiršome, kad ten buvo tokios rungtynės. Tarsi jų net ir nebuvo. Nu, jokio skirtumo. Ir ten rašiai, kad tau po tų dviejų rungtynių lieka neaišku, kogi nori Valdas Urbonas iš Lietuvos rinktinės. Ir prisiminė, kad gegužės mėnesį Valdas Urbonas pačiam asmeniškai buvo pažadėjęs, kad gegužę pristatys... Tai ne man vienam ten... Bet jau kreipiasi į tave tiesiogiai. Pristatys nacionalinių rinktinių žaidimo modelio koncepciją. Ir tikrai mes galvojame, na, gegužė praėjo, birželis praėjo, čia kaip ir rugsėjas, kur ta koncepcija. Pasirodo, jinai yra. Pasirodo, Valdas Urbonas yra pristatęs tą koncepciją. Ir, na, realiai tai aš ją turiu netgi popieriniam variante atsispausdinęs. Ir čia yra daug teksto ir yra parašyta, kad tikslas be plano yra tik paprasta svajonė. Tai yra Antuanas de Saint-Exupéry tai pasakęs ir vat, jinai, šita tezė gulė į koncepciją. Nenoriu aš dabar čia, galbūt mes to ir nedarysime, neanalizuosim plačiai. Tai vat, mes dabar ir turim svajonę. Bet prašom, Vanerija, už tai. Yra tokie esminiai dalykai, kurie tarsi ir gula į koncepciją. Čia yra šablonai žaidimo ginantis, puolant. Koncepcijos lygtai pradmenys kažkokie yra. Tačiau ar tu matei tą koncepciją įgyvendinimo praktikoje Lietuvos rinktinės žaidime? Aš kelis puslapius tik spėjau pirmus perskaityti. Man ten yra tokių gražių dalykų, kaip žaidžiame vienas, ieškome dvikovų vienas prieš vieną ir jas laimime. Nežinau, kad aš tai mačiau paskutinį kartą. Pasitikėdami savimi. Gerai, Paulius Golubickas atėjo rinktinę, jis ir Arvydas Novikovas gali paieškoti dvikovas ir netgi ją laimėti. Visi kiti turėtų dvikovų vienas prieš vieną neieškoti, turėtų slėptis nuo jų kuo toliau ir atmušinėti kamuolį. Taip, šaškės juda gražiai ant lentos. Jas gali stumdyti kaip nori. Bet bėda yra ta, kad nejuda žaidėjai, taip kaip šaškės. Lietuvos rinktinės žaidėjai. Ir kitas dalykas, aš bent jau iš to, ką pavarčiau, nelabai radau paaiškinimų, kaip jie pradės judėti kaip šaškės. Kol kas jie juda taip, kaip judėjo pastaruosius ketvertą ar penketą metų, o tai yra 1:8 per 2 rungtynės namie. Taip, iš tiesų, na, čia galbūt jau ir ne mūsų daržas, nesame mes tokie gilūs futbolo žinovai ir ekspertai, tačiau su šita medžiaga susipažino ir tikri futbolo treneriai, ir jų atsakymas buvo toks, kad tai yra bendros tezės, tinkančios bet kokiai futbolo komandai, pasakančios, koks tas žaidimas turėtų būti, kokie tie žaidėjai turėtų būti, kokios jų turėtų būti techninės savybės, funkcijos aikštėje. Atsakymo tik tai nėra į tai, kaip padaryti, kad Lietuvos rinktinės būtent pradėtų taip žaisti ir nuo ko reikėtų pradėti, kokie turėtų būti techniniai įėjimai aikštėje ir panašiai. Gali būti, kad mes nesulauksime Valdo Urbono koncepcijos pristatymo, nes ta koncepcija ir ta iniciatyva dabar turėtų pereiti į Lietuvos futbolo federacijos techninio direktoriaus Patriko Devildės rankas. Tai yra žmogus, kuris nuo Liepos mėnesio jau dirba Lietuvos futbolo federacijoje. Jisai kuruoja visas nacionalinės Lietuvos vyrų futbolo rinktinės, nuo jauniausių iki vyriausių. Ir natūralu, kad tikriausiai dabar jau jo daržas ir jo atskamybė yra sukurti tą modelį. Ir ne tik tai sukurti, bet kažkaip tai dirbant kartu su treneriais tą modelį įgyvendinti. Tai būtent, tai yra Patrikas Devildė, aš net nebijoju, kad jisai gali sėkmingai vadovauti šitos koncepcijos įgyvendinimui, bet vieno vadovo niekas, priklauso toli gražu, ne viskas. Tai yra, viskas vėlgi, mes grįžtame prie to, kad viskas priklausys, ar šitie gražūs dalykai taps kūnu, viskas priklauso tik nuo vieno dalyko. Ar mes pradėsime rengti žaidėjus nuo vaikų amžiaus tam, kad atėję jie jau galėtų ieškoti dvikovos vienas prieš vieną. Ir ją laimėti, pasitikėdami savimi. Vienas žodis – Anderlecht. Tikėkime, kad yra jau žinių, kad Anderlechto programa po truputį yra įgyvendinama, arba bent jau diegiama Lietuvos futbolo mokyklose, kurios dalyvauja tai programoje. Vienur galbūt sėkmingiau, kitur ne taip sėkmingai. Niekas nesakė, kad bus lengva, o bus tik tai sunkiau ir sunkiau. Mes šitai galim tik tai apsišarvuoti kantrybę.
dar kokius 3-5 metus palaukėti tiesiog rezultatų. Bet, na, turime artimiausius kelis iššūkius su Ukraina ir Serbija. Nerijau, tavo prognozės. 0 taškų, kokias dar gali būti prognozės. Bet jis tiek daugiau negu Baltijos kitos valstybės, taip pat Latvijos suėstas. Mes esame Baltijos futbolo flagmanas, be jokios abejonės. Taip. Ir ne, iš tikrųjų, ir serbai, ir ukrainiečiai pirmose rungtynėse mums parodė, kad yra tarp jų ir mūsų yra maždaug toks paskirtumas kaip tarp Sūduvos ir Bangos. Atrodo, kad net daugiau, tiesiog sako. Ko gero dar daugiau, taip. Ir gerai, šanselis yra galbūt Lietuva Serbija, tai yra namai, ir serbai galbūt jau žino savo situaciją tuo metu, kuo jiems turnyras baigėsi. Vienintelis šansas. Kitų aš nematau, jeigu serbams reikės rezultato, tą rezultatą jie pasiims. Ir mes kaip ir turbūt taip ir prognozavau, sakiau, kad liksime prieš turnyrą, kad liksime 5, na, taip ir liksime. Na kągi, Nerijau, bet aš noriu tokio pozityvo įnešti į mūsų laidą, kaip visada stengiuosi. Sužinojom praėjusią savaitę, kad Lietuvos nacionalinė vyrų futbolo rinktinė ir kitais metais tautų lygos varžybose žais C divizione. Nerijau, tai turim ko pasidžiaugti, taip vis dėlto štai. Pažiūrėkime, D divizionas, na man tiesiog, nu, baisu žiūrėti, Gibraltaras, Farerai, Latvija, baisu. O Lietuva žaisė tokioj puikioj kompanijoje, Graikija, Albanija, Kosovas, Kipras, Liuksemburgas, Moldova, Azerbaidžanas, Armenija. Mes galim tai skapoti. Čia ne Serbija, ne kažkokia tai, jau pasakyti, Rumunija, Juodkalnija, berods yra, bet kuriuo atveju. Ir jau kompanija šiek tiek geresnė negu ten D grupėje su tom kitom stumdytis. Geriau pralaimėti C divizionę negu D. O jeigu, pavyzdžiui, norint tobulinti žaidimą ir grupę... Ne, be abejo, dėl to taip, aišku, C grupė yra daug geriau žaisti, nes ten yra žaidžiančios futbolo komandos. Aišku, jos turbūt ir toliau luošins mūsų futbolininkų psichiką įvarčių porcijomis, bet patiems žaidėjams, jų tobulėjimui kaip komandai ir ten... Artėjimui prie to, kad drąsiai žaidi vienas prieš vieną. Manau, kad C grupė aišku yra geriau. Labai gerai. Tai va, tikiuosi, kad kitais metais rudenį mes turėsime progą pamatyti jau tą koncepciją nacionalinių rinktinių žaidimo įgyvendinamą ir kažkokius tai rėmus, kažkokią tai schemą, apie kurią dabar dar tik tai kalbasi treneriai galbūt savo kabinetuose, matysime jau ir žaidime, ir aikštėje. Ir kad visiškas jau būtų pozityvas, nu kad visiškas jau, kad taip sakant, kad su geriausiamis nuotaikomis mes pradėtume spalio mėnesį, aš noriu pasidžiaugti dar vienu dalyku, tai yra moterų futbolo nesuvaldomų kilimų ir jo lygio augimu Lietuvoje. Ir noriu pasveikinti Artūrą Vitalijų Krukį su tuo, kad Artūras Vitalijus Krukis buvo vienbalsiai perrinktas neįlinėme Lietuvos moterų futbolo asociacijos susirinkime. Vienbalsiai visi 11 narių nubalsavo už, kad jisai trečią kadenciją dar pavadovautų moterų futbolui. Reiškia, gerai vadovauja. Gerai, kas gali su to ginčytis? Be abejo, Vitalijus ir Artūras Krukis gerai vadovauja ir moterų futbolo asociacijai, gerai vadovauja Lietuvos studentų futbolo asociacijai, ir Humel bendrovė gerai vadovauja, ir apskritai tai yra žmogus, be kurio per praėjusį dešimtmetį matyt Lietuvos futbolas būtų patekęs į pačią giliausią duobę. Tai štai, Nerijau, tai kaip ir... Gražus pozityvas. Gražu, atlikom pareigą. O pabaigai visiškai jau prieš atsisveikinant, na, turime štai Humel marškinėlius, dėka jums jau visiems gerai žinomų žmonių. Norim jis padovanoti jums, gerbimi žiūrovai, o sąlyga yra viena. Lietuvos nacionalinė vyrų futbolo rinktinė spalio 11 dieną Ukrainoje žais su ukrainiečiais. Taip? Parašykite komentaruose po šią laidą savo spėjamą rezultatą ir dalyvaukite žaidime ir laimėkite marškinėlius. Nebūtinai iš juos, galbūt kažkokius kitokius, gražesnius. Aš pradžiai tiesiog pabaigai tiesiog. Nerijau, šauk kokį rezultatą, kad žmonės turėtų į ką atsiremti. Tegul būna tai, kas jau buvo, 3-0. 3-0, čia panašu į techninį pralaimėjimą. Neatvykom. Tai galima buvo netvykti, abie sunkumės. Gerai, tai Nerijus Kesminas sako, 0-3 ar 3-0, 3-0 ukrainiečiai laimė, taip, kad nebūtų jokių klausimų daugiau. O štai jūs dabar pagalvokite ir pamastykite, nes po to, ką mes padarėm su Portugalais, aš tikiu, kad gali būti tik tai geriau. 1-4. Tai ačiū jums visiems uždėmesi ir iki susitikimų kitose laidose Lietuvos futbolas su Nerijum Kesminu 1-1. Iki. Thank you.